Hau, hau, hau! Gerą vakarą, mėly vaikučiai! Ir vėl vakaro pasakaitė iš nuostabaus žurnalo Vakaro žvaigždelė. Meški, ar pasiruošęs pasakaitėj? Taip, mano mielasis drauge. Vilma Varkulevičiane, kaip prisijaukinti atostogas? Tai šiandien, tai ten viskas nors vyksta atostogų. Tai lapė išvažiavusi į pajūrį siunčia gražiausias nuotraukas, kuriuose jį išsitiesusi ant paplūdimio smėliukas naudžia. Tai kiškis, išvykęs į kalnus, nuotraukose su didžiulė kuprine ir apšarmojusiais ūsais moja visiems nuo aukščiausios viršūnės. Net bebras ir tas atostogavo nardydamas po vandeniu. Tik sraigė neatostogavo, nes nežinojo kaip. Gal tas atostogas reikia kaip nors prisivilioti? Sugalvojau, pasistatysiu paplūdimio skėtį, kokį mačiau lapės nuotraukoje, tada atostogos būtinai ateis po juo pasėdėti, nusprendė sraigė. Kaip tarė, taip ir padarė. Pastatė skėtį, pati pasislėpė netoliese ir laukė. Tačiau atostogos nepasirodė ir dar lyti pradėjo. Nieko nebus, nusiminė sraigė. Per lietų atostogos tikrai neateis. Ir vėl ėmė galvoti, kaip čia tas atostogas prisišaukus. Sugalvojau, nupirksiu 8 porcijas ledų ir paliksiu laukymėje. Vienoje nuotraukoje mačiau, kaip atostogaujančios skruzdėlės jais mėgavosi. Tai gal ir atostogas pasirodys. Kai jos valgys ledus, tada aš jas pagausiu. Sraigė nupirko visą dėžę ledų. Net sušilusi atitempė jos į miško laukymę ir vėl pasislėpusi ėmė laukti. Tačiau vietoje atostogų pasirodė skruzdės. Ak, miela sraigė, kaip miela, kad mus vaišini ledais. Vieną per kitą čiauškėjo jos, o ledai po truputėlį nyko, kol visai išnyko. Atostogos ir vėl neatėjo. Sraigė visai nusiminė. Reikia paklausti lapės, kaip pagauti atostogas, juk ji kaip tik grįžo iš paplūdimio, pagalvojo sraigė. Lapė kaip tik bėgo pro šalį. Ji buvo ką tik grįžusi iš atostogų, dar puikavosi įdegiu. Labas, lapė, nedrąsiai ją užkalbino sraigė. Gal galėtų man pasakyti, kaip pagauti ir prisijaukinti atostogas? Gal yra koks ypatingas būdas? Labas, sraigė, nusišypsojo lapė. Nėra jokio ypatingo būdo. Tiesiog atostogos pačios pas tave ateina. Reikia pabarstyti tą kelią mėgstamiausiais atostogų dalykais, o paskui kantriai palaukti. O ką labiausiai mėgsta atostogos? Manosios labiausiai mėgsta daug keptos vištienos ir kai būna saulėta, atsakė lapė. O tu turi sužinoti, ką labiausiai mėgsta tavosios. Sraigė atsiduso. Nes suprato, kad turės apie tai pagalvoti. Vadinasi, mano atostogos neteina todėl, kad nežinau, ką jos mėgsta. O kas galėtų patikti mano atostogoms? Tikriausiai tas pats, kas ir man, susimastė sraigė. Ir staigai jis suprato. Man patinka žemuogės. Tyla ir kailyje šiltas lietus. Sraigė nelaukdama nulėkė ir prisiskynė žemuogių, tada pabarstė takelį iki savo namų, o kad būtų panašu į lietų, aplink palaistė laistytuvų. Kai viską atliko, pradėjo kantriai laukti. Laukė, laukė ir tikrai atėjo atostogos. Tokios, kurios skirtos tik sraigiai. Jos labai susidraugavo, kartu valgė žemuogės, vaikštinėjo po šlapę žolę ir buvo labai laimingos. Tai buvo pačios geriausios sraigės atostogos. Nuostabi pasaka apie sraigės atostogas, mėly vaikučiai, o senelis jums linki saldžių sapnų. Labanakt.